Aš nežinau, kaip buvau jaunesnis, kai man buvo 16 metų, tik pradėjo augti ūsai. Man visada būdavo gaila, kai pradėjau jausti, kad baigėsi vasara. Aš netgi kartais apsiverkdavau paskutinę vasaros dieną ir pagalvodavau, šakės, baigėsi gyvenimas, baigėsi džiaugsmas, baigėsi meilė, baigėsi viskas, prasidės darbas, mokykla, liūdesys, pamokos, dvejetai. Ir tada pradėdavo tekėti ašarą. Bet dabar aš esu vyresnis, mano ranką puošia auksas, man nebėra ko liūdėti praėjusios vasaros, taip atrodytų. Bet man vis tiek yra gaila. Ir jau labiau, kad aš noriu pristatyti jums orkestrą, kuris pažymėjo didžiąją dalį Europos, jam jau 10 metų. Tai yra orkestras Berželis. Kūna šaukia trūksta vitami. Ko? Metam mežurą lašinį, dekinę. Valgykim daržovę su grietinę. Daro gyra. Vos mums vitami. Ko? Būsi tamsta apsirikęs, nusipirkęs togės ilgas lydės. Čioški, bėgėte, kiek kompleksui pasiruoš. Stok ir bėgi. Nėr sveikatos. Stok ir bėgi. Nėr sveikatos. Stok ir bėgi. Nėr sveikatos. Stok ir bėgi. Viva, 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 darom, gira.